Man nepatinka žema, nors aplink švariai balta. Norisi tik būti namuose, užsimetus ant galvos kaldrą. Man nepatinka tamsa, tamsoj niekas neauga. Mano sielai reikia šviesos, į auks girdėdama, ką gamta kalba. Aš prisimenu, kai tu man sakėjai, kad mes gražus labai, kaip pirmi pavasario žodai. Ir mintis vien apie tai, kai tu man sakėjai, mes įsisklysim plačiai, kaip ryškiausi vasaro žodai. Nuo ryto vėl tekina, lėkiu į priemiesčių uostą. Žinau, iš ten tu matai, laukimas meilės taip glosto. Aš netikiu pažadais, bet tikiu tavo meilę. Man įrodysimi, verta trokšti būti tavo kai. Aš prisimenu, kai tu man sakėjai, kad mes gražus labai, kaip pirmi pavasarą žadėjai. Ir mintis vien apie tai, sakėjai, mes įsiskleisim plačiai, kaip ryškiausių vasarą žiūrėjai. Aš prisimenu, kai kaip smagu savaitgalio link traukti su naujos muzikos garsais, už kuriuos be jokios abejonės labai ačiū dainų autoriai ir atlikėjai, taip pat ir aktoriai Vilijai Matačiūnaitei, kuri čia ką tik studijoje gyvai atliko savo naują kūrinį. Labas rytas, Vilija. Labas rytas. Dar kartelį dėkoju ir, žinoma, sveikinu su premjera. Kaip jautiesi? Ačiū, jaučiuosi gerai, jaudinuosi, kaip visada, man kiekvienas kartas yra pirmas kartas ir pristatyti savo naują kūrinį, toks iškilmingas ir jaudinantis momentas. Darbo atidavimas plačiai auditorijai. Ar gali papasakoti truputėlį apie tai, ką tik girdėjome, apie ką šis kūrinys, kokiamis aplinkybėmis jį sudėliojai? Žinok, šita dainytė tokia miela yra, jinai apie tokią, paauglystės meilė kažkokia, įsivaizduoja, jeigu atsimintum pats, kaip buvai pirmą kartą įsimylėjęs, kaip žiūrėjai kažkokią tą savo simpatiją, vieną, antrą, trečią, bėgai per tas mokyklos klases, tarp salų visur, slėpdavais ir raštelius, mėtį, lapelius, kai tai, ir visa tai tokie prisiminimai. Ir visi tie žmonės kažkurio metape, vyresniam amžiui, turbūt mes jūs prisimenam.
ir gal su kažkokia šiluma. Tai vat visiems tiems žmonėms ir apie visus tuos mūsų visų žmonės šita daina yra. Aš atsimenu savo pradinių klasių mokytoją, kuri tuos raštelius, kuriuos aš pradinėse klasėse siuntinėdavau, galiausiai vieną aplinką sudėjo ir konfiskavo. Čia, žinoma, toks juokas. Kada parašė šią dainą? Ji tokia buvo etapinė. Iš pradžių atėjo pirma idėja tokia, kad pavasario žiedai mes visi esam, kad mes visi įsiskleisim ir vėliau nerutuliojasi. O šiaip pati visa aranžuotė, tai atėjau pas prodiuserį, aš jau jį tiesiog kalbinėjau, aš labai norėjau šitą dainą padaryti. Sakau, prašau, padarom, turiu dainytę gražią. Ir labai norėjau tam tikros stilistikos dainos ir susitikom, sakau, nu pažiūrim, ką tu čia nori padaryti. Ir taip pum, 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 viskas taip gražiai sukrito, tiesiog mes sėdėjom patys, o šitas, o tas bosas toks gražus, tokie kažkokie 97-ieji, nežinau, nu tokie viskas, tokia šiluma, nežinau. Labai smagu tos šilumos čia studijoje sulaukti. Vilija Rūpjūtį išleidai kūrinį Įkvėpi, tai su juo pažymėjai sugrįžimą į muzikos sceną. Ar tos muzikos scenos pasilgai? Iš tikrųjų, žinok, buvo taip, kad Klaipėdoje vyko kažkoks festivalis ir daug važiavo labai pas mus visokių muzikantų. Man atrodo, buvo daug keli festivaliai pailiui ir aš visu tikdavau kažkokiu savo kolego, ar išvarė Kirčią, ar kažkur. Ir sakau, viskas, aš jau noriu į sceną, aš tokia... Jau gana, jau diplomas rankose, jau galima. Aš tikrai pradėjau spirgėti ir man atrodo, kad pritraukiau tą dalyką. Bet draugėsi minėjusi, kad muzikos negalima kartais tiesiog persisotinti. Ar tai reiškia, kad su jie turi tokį, na, įsireikščiau taip, meilės ir tokios lengvos neapykantos santykiai? Kaip... Ne, žinok, neapykantos nėra. Aš gal kitaip pasakyčiau, sorry, kad taip griežtai iškart nukritau, bet aš galvoju, kad žinai, kaip yra. Aš nemeilės muzikoje niekada nejaučiau. Aš visada myliu muziką. Ir netgi, kai aš nebūnu scenoje, ar nerašau, ar nekuriu, aš visada jos klausau. Visada žmonės mane gatvėje pamatys su ausinėm, praktiškai galim žaidimą, kai pamatysi mane su ausinėm gatvėje bėgančią ir dainuojančią, nufotkink ir patagink. Nu tikrai, aš dviračiu minu, visur muzika yra su manim, visur. Bet galbūt tas buvimas scenoje ir tas dėmesys kartais šiek tiek išsunkia, žinai, tos energijos reikia iš kažkur pasikrauti iš naujo, kad aš galėčiau vėl eiti ir vėl dalintis ir vėl turėti energijos šipsotis ir priimti tos žmonės. Tai ar muzikos scenos dabar jau jautiesi pasilgusi? Muzikos, suprantu, tikrai taip, o kaip yra su scena? Ar koncertuoti? Norisi? Noriu. Noriu, aš net sugalvojau tokį bairį. Galiu čia pasakyti šitą bairį. Manau, kad tikrai taip. Sugalvojau tokį bairį. Nu, kaip padaryti šiais laikais koncertą? Reikia, kad apie jį kažkas sužinotų ir tam, kad tas koncertas įvyktų, turi ateiti žmonių. O tam, kad ateitų žmonės, tai turi būti kažkokia klaida. Ir sugalvojau tokį žaidimą. Manau, tikrai taip. Sugalvojau, kad Facebook'e turėčiau surinkti atitinkamą skaičių sekėjų, kad pradėčiau rinkti tuos muzikantus. Tai vat, kadangi dabar yra ten 4,7K, tai vat, kai surinksiu 7000 sekėjų, nes aš viskągi pradėjau iš naujo, mano seną Facebook'ą kažkas ten nulaužė, dingo ir aš žodžiu viską nuo pradžių, nuo nulio. Tai mano šitas debiutas ir premjeros jos neveltui yra premjerinės, jos iš tikrųjų tokios yra, nes aš tikrai ir socialiniuose tinkluose žengiu tuos pirmosius žingsnius vėl iš naujo ir vėl nuo nulio. Tai žodžiu, kai surinksiu 7000 sekėjų, tada pradėsiu ieškoti muzikantų. Ten po to žiūrėsim, kaip bus. Prašau, viskas labai aišku. Toks raginimas, suskubkite pamėgti Vilijos puslapį Facebook'e ir bus ir koncertas, suprantu. Aš viliuosi, kad bus koncertas ir dar, jeigu yra žmonių, kurie norėtų išgirdę šitą dainą, pakeisti šitą dainą, irgi ateikite į Facebook'ą, mes ten siūlome atrakcijų. Atrakcijų siūlome. Jokios paslapties, kad nesi tik dainų autorė atlikė, bet esi ir aktorė, profesionaliai debiutavusi teatro scenoje visai neseniai. Ta muzika dabar turės dalytis tave su teatru, kaip pati dėl to jautiesi, ar tą kūrybiškumą reiks į skirtingas pusės mėtyti tarp teatro ir tarp muzikos, ar vis tik tai yra na, apie tą patį, apie tą kūrybą, apie tą kūrybiškumą. Yra šiek tiek skirtingi dalykai ir aš to suprantu, nes teatrui reikia daugiau rimties, o scenoje reikia visą laiką, nu vat, muzikiniai scenoje mes šypsomės, mes tą energiją labai pozityvę ir pakilėtą dalinamės tam, kad žmonės pakeltume, bet šitos bažnytinis vaibas, žinai. Nu, bet ne, ateini ir tai pakelia tave, pakelia, nu kažkaip taip, nu kažkokias emocijas ten turi įvykti ir norėtųsi, aš bent jau turiu tokią viltį ir nu, svajonę, kad tai būtų pozityvios emocijos, kad žmogus išeitų džiugesnis, laimingesnis, paklausęs manęs. O va teatre gal reikia visai kitų dalykų.
Ir jeigu klausimą, atsakant į klausimą, ar reikės dalintis, taip reikės dalintis, bet teatras man visą laiką bus pirmoje vietoje vien dėl to, kad aš suprantu jo trapumą ir jo trapumą mano pačios gyvenime. Ir aš visus muzikos kolegas perspėjau, sakau, jūs turėkite omeny, kad teatrui visą laiką bus šiek tiek daugiau, visą laiką bus šiek tiek daugiau. Ir jeigu mes darysim renginį, mes prisiderinsim prie teatro, nes nu jisai pas mane vat, mažas beibis dar yra. Tai aš tikrai noriu tą beibį biškį paauginti ir tada žiūrėt, kaip mums sekasi. Labai gražios Vilija mintys. Kalbant apie šį sezoną, apie rudenį šaltąjį sezoną, ką įprastai jo metu veikia? Ar jis tave įkvėpia, galbūt na, leidė laiką studijoje, galbūt ruošiesi vaidmenims teatro scenoje, ar yra atvirkščiai, na, norisi truputėlį atitrūkti, palisėti? Nuo to kūrybinio. Oi, ne, aš ilsėtis jokių būdų, nenoriu, aš noriu dirbti, aš noriu veikti, labai aš laukiu, mes dar dėliojamės visokiausių yra kūrybinių planų ir su Klaipėdos jaunimo teatru vasaros dienos spektakliu turime statyti ir Telšių Žemaitės dramos teatre mane pakvietė būti kompozitorė spektaklio, tai aš nežinau, čia irgi būtų debiutas, kaip mum pasiseks susitarti dėl tolesnių visų sąlygų ir jeigu aš dar nežinau ir dar yra spektaklis Auksaburnis ir Narcisas ir Auksaburnis, nu daug visokių spektaklių. Reikia jiems pasiruošti. Ko aš čia dabar mane kuteno? Sorry. Tai žodžiu, aš tikrai kažkaip nenoriu ilsėtis. Aš noriu dirbti ir tikiuosi, kad tą laiką pavyks produktyviai paskirstyti, efektyviai paskirstyti ir produktyviai išnaudoti. Va taip va. O šiaip ruduo man būdavo studijos, o dabar toks ruduo yra kitoks. Tai aš stengiuosi išlaikyti panašų tempą ritmą kaip studijų metu, nes man patinka ta disciplina, kurios aš išmokau būdama akademijoje. Labai tau ačiū, Vilija, susitikome čia su tavimi kaip su aktore, kaip su dainininke, tai dabar dar kaip su kompozitore reikės susimatyti. O, gerai. Geros kūrybos ir gražaus rudens dainininke, dainų autore ir aktore Vilija Matičiūnaitė. Ką tik mūsų studijoje pristatė naują savo kūrinio, po akimirkos Monika ir naujausios žinios. Būkite kartu.